Sveiki, mėly rokiškėnai ir Rokiškio rajono gyventojai. Vadovautis priešgaisrinės saugos įstatymo numeris 180501 7 straipsnio 3 punktų pranešu, kad nuo balandžio 1 kiekvienas asmuo privalės įsigyti ne tik priešgaisrinės saugos signalizaciją, bet taip pat ir sireną. Nuo minėtos datos sirena privalės būti kiekvienose gyvenamose namuose ir butuose. Ja, kaip ir seniau, bus galima įsigyti daugumoje Rokiškio miesto prekyviečių. Jeigu reiks, ir įsirinksim. Čia geras dalykas. Labai gera, aš ją turiu užsisakęs, prenumeruoju į savo elektroninį paštą. Nes ir kaimynai matys ir... Turi būti, tai toks dalykas, kuris tikrai nuo jo nepabėgsi. Gali savo suknelės nenusipirkti, bet tą reikia nusipirkti. Ačiū, jūs apie šitą sireną kalbat. Tai ką, žiūrėk, ten nebus problemų labai daug. Taigi, nepamirškite įsigyti sireną. Ačiū už dėmesį. Viskas? Jo, viskas. Ar nesąmonių prigalvota čia? Ha, ir be to, su šventom velykom.